Labas vakaras, sekmadienio pavakarė, kviečiam visus jumis į savaitę su dviračio žiniom. Jau pats laidos pavadinimas aiškiai deklaruoja, kad tai yra laida apie tai, kaip savaitę matė dviračio žinios. A kaip mes matėm ją, tai pamatykit ir jumis. Sūrskė, taip išlaukėt, išlaikėt savo senelį, strybą nepaskiepytą, a dabar vyriausybė svarsto duoti po 100 eurų senjorams, kurie pasiskiepis? Nieka nebus, mano senelis strybas nesiskiepys už 100 eurų. Toks principingas? Čia ne principai, čia investicija. Nevešiu senelio į Litexpo, pokol Šimonytė nepadidins išmokos iki 200 eurų. Su senukai žino, čia kaip su akcijom, reikia išlaukti momento. Tik aišku, nereikia laukti per ilgai. Ir sakai, prezidentas nenori matyti ministro Dulko taip, kaip anksčiau nenorėjo matyti ministro Narkevičiaus. Na tai, ką padarysi, tai ministras Dulkis irgi nenori girdėti prezidentų. Žinai, tie kitokie pasikalbėjimai tampa tokiais pačiais nutylėjimais. Iki. Atsiprašau, o jūs ne premjerė Šimonytė būsite? Na, optimistinis požiūris, bet dar ketinu ją pabūti. Gal galim pasikalbėti? Na, nežinau. Dabar paprasti pasikalbėjimai kartais tampa rimtomis šios vyriausybės krizėmis. Nu, aš trumpai. Aišku, jeigu apsauginiai leis. Žiūrėkit, vyrai, jūs pasėdėkite, ne? Mes trumpai šnektinsim. Čia broliai vilinčiai. Oho, visa šeima saugo. Čia kaip filmus apie mafiją. Žiūrėkit, aš tokiu reikalu. Jūs tik įspėjau, už šitą pokalbį jums niekas nemokės. Ne, tai aišku ne. Bet žiūrėkit, gal gali duoti tą, nu kur už senukų skiepijimą, nu kur po 100 eurų žada duoti. Tai aš iškart paimčiau. Tai kad jūs nepanašus į senjorą, jums dar net nėra 75. Ne, tai aišku, aš ne senjoras, aš anukas. Žiūrėkit, paklausykite, suprantat, jūs neteisingai darot. Pavyzdžiui, skatinti reikia, ne senjorus, ale? O, anukus, kas iš to, aš suprantat, nu kas jūs to, jūs siūlot 100 eurų, ne? Nu va 100 eurų, bet aš vis tiek paimsiu, va, babytę, sakysiu, ir atkalbėsiu, babytė, jei norit rezultato, derinkit viską su manim tiesiogiai. Ai. Kodėl atkalbėsite? Aš jaučiu, kaip man kyla emocijos. Ne, nu žiūrėkit, nu ką reiškia, va, ne, paskiepyti senuką ar babytę? Čia reikia ją vežti, čia reikia rūpintis, lydėti. Bet, nu, aš suprantu, čia yra daug vargo. Bet tu 100 euriukų. Tai aišku, čia būtų jau toksai, nu, kaip ir malonumas. Mano visi yra 4 seneliai gyvi, bet visi neskiepyti. Tai palaukit, čia išeina, 400 eurų. Ne, nu va čia tai galim kalbėtis. Tai kaip jūs galite taip kalbėti? Juk vyresni žmonės labiausiai ir miršta nuo koronaviruso. Aš negaliu, man vėl kyla emocijos. Nu taip, aš suprantu, seni žmonės deda dubą, miršta. Bet lieka jų nuotraukos, suprantate, tokie atsiminimai, visokie būtas, žemė, sodo sklypas. Nu bet va, bet kuris anūkas gali atidėti už 100 eurų. Bet tai priemonė skatinti senjorus? Nu, ką jūs ten jau paskatinsit? Nu, gerai, nu pervesit močiutį pinigus į kortelę, nu bet kiebra! Kas iš to? Jinai nuo užpreitų kalėdų neatsimena kortelės pin kodo. Suprantat, aš nieko neįsigryninsiu. Nu, todėl geriausia, kad pervestume tiesiai man, tai yra anūkui. Vakcinacija neturi būti būdas uždarbiauti. Pasakykit tai farmacininkam. Aš žinokit, vat galėčiau ne tik savo senelius atvežti, bet ir jų kaimynus įkalbėti. Aš vat eičiau per būtus ir įkalbėčiau skiepytis geriau nei kalbinėję ten to. Vonios druskų, dulkių siurblių ir gydomosios kosmetikos pardavėjai. Vakciną siūlyti tinklinio marketingo principu? Man tai primena finansų piramidę. Nu, žinot, ne finansų, o įkalbinėjimų piramidė. Čia toks jau būtų skiepų tetraedras. Žinot, aš dabar sutikčiau su bet kuo, kad tik tai vyresnioji žmonių grupė pasiskiepytų. Žiūrėkit, ne? Vat jūs leidžiat pinigus kažkokiems tai pasikalbėjimams, ne? Kai reikia kur leisti, a? Reikia leisti įkalbinėjimams. 10 000! Ne, nu. 10 000 skiriat kažkokia internetinė laidai, kurią žiūri ir taip tie vakcinuoti žirpsti reikia. Gerai, nusiraminam. Paprasta matematika, ne? Žiūrėkit, duodat po 100 eurų už nevakcinuotą man senuką. Tai už 10 000 išeitų, nežinau, 100 tokių senukų. Palaukit, nusirminkite. Tai jūs siūlote neskiepytus senukus suvežti į skiepimų vietas, kaip kokius grybus į supirkimo punktus ir dar apmokėtų už kiekį? Nu,
Nu, tai galim mes arba kaip tarai taromatus. Nu, suprantat, būtų tokie skiepomatai. Aš tada surenku senukus, atvežu, sesutė paskiepija, man iškart pinigikus atskaičiuoja vieno langelio principu. Viskas, išvežu senukus namo. Ir tai suveiktų? Ponė premjerė, už tokius pinigus mes, aktyvų senukai, išgaudytame visus nevakcinuotus senukus, nu, taip vadinamus senjorus. Ponė premjerė, žiūrėkit, kai tara nebesimėto, kai taromatai atsirado, taip ir neskiepytų dėdukų neliktų. Iki visų šventų visi nevakcinuoti pensininkai būtų arba vakcinuoti, arba palaidoti. O čia gerą mintį pakišote. Į kapines leisti tik su galimybių pasut. Tai iki lapkričio pirmosios daug senjorų suskup skiepytis. O dar įvesti naujas neskiepytų žmonių laidojimo taisyklės, kad gali dalyvauti tik ritualinių paslaugų firmos darbuotojai, bet negali giminės. Kaip tai? Mirti laisviems yra viena. Tai netgi skamba kažkaip patraukliai. Bet būti laidojamam tyliai ir be giminių, tai jau visai kas kita. Mažai kas to norės. Šitaip ir padarysime. Naujos taisyklės, kapinėse ir laidotuvėse. Tai geriausiai tikina senjorus. Viso gero. Žiūrėkit, palaukit. Koncentruokimės ties 100 eurų, gerai? Kad išvengt laidotuvių. Broliai, patraukite šitą į kirų anūką. Broliai, taip, pasitraukiam. Nėra problemų, viskas, jokių problemyčių. Apsauginiai, niekas nesirauna, viskas, jokių problemų. Ha, ha, i, op, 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 jokių problemyčių. Op, op, op. Sūrski, ar pats buvot susidūrę su Facebook'o problemom? Oi, tai dar ir kaip, tai ištisęs 7 valandas mane niekas neinfluencino. Buvau pasimetęs gyvenime kaip todleris Akropolį. Ir ką padarėt? Oi, tai padėjau telefoną į šoną, nusiprausiu, perskaičiau knygą, peržiūrėjau filmą, išsivyriau obolienės žiemai, surušiavau kojinės stalčiui, kad būtų po 2 vienodas. Patiko gyvenimas be Facebook'o? Ne. Labas vakaras. Čia laida dienos tema. Laidą vedame dviese, aš Rita Miliūtė ir Meška. Bet tik viena iš mūsų kandžiojasi. Laidos tema – Facebookas. Šis socialinis tinklas buvo užlūžęs ir neveikė visame pasaulyje. Todėl žmonės buvo priversti žiūrėti televizorių ar net bendrauti su šeimos nariais. Būtent apie socialinių tinklų įtaką šiandien ir kalbuosi su filosofe, oratorė ir to paties Facebook'o žvaigžde, Rusnė Vasiliauskaitė. Jūs ir vėl geografiškai neteisingai nurodėte mano vardą, bet nesvarbu dėl to, kad naivu būtų tikėtis tikslumo iš sisteminės žiniasklaidos. Pradėkime. Kaip jūs reagavote į užlūžusį Facebook'ą? Kai pastebėjau, kad Facebook'as užlūžo, tai aš padariau tiesiog du dalykus, kuriuos turi ir privalo padaryti kiekvienas mąstantis žmogus. Tai pirmiausia, aš pabandžiau prisijungti dar kartą, o kai man nepavyko, aš atsisėdau tiesiog apsvarstyti tos esamos situacijos. Ir ką išsvarstėte? Iš pradžių aš tiesiog pamaniau, kad tai šios vyriausybės darbas, savaime suprantama taip pati logiškiausia išvada. Vėliau pradėjau mąstyti, kad gal šita socialinė distancija socialiniuose tinkluose turės teigiamos įtakos. Žmonės turės daugiau laiko paskaityti knygą, ypatingai Heideggerį su Gadameriu, bet greitai suvokiau, kad taip nebus, kad turime imtis veiksmų. O kokių veiksmų? Korporacijos mus išnaudoja, duoda mums Facebook'ą kaip iliuziją, kad ten galime demonstruoti patį brangiausią savo turtą nuomonę. O tada Facebook'as blostus ištrina, paskyras blokuoja, korporacijos tiesiog nustato taisyklės, kurios naudingos tik joms ir valdžiai. Kažkaip jaučiu, kad radote sprendimą. Žinoma, radau. Kaip jau žinote, aš kuriu naują partiją, kurios pavadinimas bus antroji Lietuva. Gerai, kad ne trečiasis reichas. Patylėkite, kad tvirtoji valdžia jūsų tie bandymai juokauti yra apgailėtini. Sarkazmas kaip orgazmas reikia įdėti pastangų. Paplėtokite mintį. Lietuvos politika yra per daug priklausoma nuo Marko Zuckerbergo. Korporacijų sukurti socialiniai tinklai mums pučia miglą ir burbulus. Pabūni tame pačiame Facebook'e ir jauti, kad tave seka ir tavo mintimis
pritarė tūkstančių tūkstančiai, bet vat ateina rinkimai ir tų sekėjų ir pritarėjų nebelieka. Pasirodo, kad socialinis burbulas buvo tik muilo burbuliukas. Facebook'e net nacionalinis susivienijimas atrodo rimta politinė jėga. Facebook'e net Arvydas Juozaitis atrodo kaip rimtas politinis lyderis ir tokiu būdu korporacijos juos apgavo. Tik priminsiu, kad jūs irgi kuriate partiją. Bet tai ne feisbukiniai, o masinė ir galinga partija, tarp kitko jį jau beveik sukurta, viskas paruošta, viskas yra, trūksta tik narių. Bet taip kaip yra kuriama partija antroji Lietuva, turėtų būti ir sukurtas ir socialinis tinklas, antrasis feisbukas. Kam? Kokia jo paskirtis? Atėjo metas žmonėms susigražinti savo teisės, savo valstybę, savo privatumą ir savo socialinius tinklus. Tai dabar ir papasakokit, kaip atrodytų tas antrasis Facebookas? Visų pirma, jį patekti būtų galima be galimybių pasų ir tai būtų tikras, tikrų žmonių tinklas, ne apsimetėliai užingridai su savo menomu šmaikštumu, o svarbiausias dalykas šiame Facebook'e būtų nuotraukos rėmelis. Žinokit, ir dabartiniam Facebook'e tai yra svarbiausias dalykas. Daugybė žmonių nieko kito Facebook'e neveikia, tik... Keičia rėmelius. Antrajame Facebook'e žmogus negalėtų pats keisti rėmelių, kvailai prisistatydamas, kad jis matai vakcinuotas, todėl edukuotas. Rėmelis būtų priskiriamas pagal algoritmą, pagal tai, kokius įrašus žmogus laikina, kokius žmonės seka. Tokiu būdu būtų galima labai aiškiai sudėlioti žmonės pagal jų pažiūras ir vertybės. Iškart matytųsi, kurie masto, o kurie tik bukai palaiko šitą moteriausybę. Tai ir dabar matosim. Antrajame Facebook'e galiotų taisyklė, necenzūruojame jokios nuomonės. Gali kalbėti tai, ką galvoji, bet dar būtų sąlyga, kad galvoti turi pats, o ne kartuoti išmoktas frazes. Tokiu būdu lapjaunimai tokiamo socialinėme tinkle nebūtų vietos. Norėčiau pamatyti tokį Facebook'ą. Ir pamatysite, ir jisai bus gražus ir tautiškas. Pavyzdžiui, vietoj patiktuko nykščio galima bus dėti... Cepelina, liūdėse emotikonas bus rūpintojėlis, pykčio Landsbergio ikonėlį, trispalvės ženkliukas reikš labai gerai. O jeigu kas nors bus labai, labai, labai gerai, tai bus specialus emojis. Žemaitijos vėliava su meška. Su tikra meška. O čia yra Lietuvos žurnalistikos simbolis. Vadina save meška, o iš tikrųjų tai yra jorkšyriukas. Kadangi jau prasidėjo ne pokalbis, o puolimas ad hominem, tiksliau atšuninėm, laidą baigsime. Kitoje dienos temoje kalbėsime apie elektros ir dujų kainas. Specialiai darote tokias temas visiškai apie nereikšmingus dalykus ir tam, kad nukreiptumėte dėmesį nuo manęs. Bet aš garantuoju jums, kad manęs nesustabdys nei elektra, nei dujos. Mauzeris, jūs darote selfis? Nu, darausi, visi jos darosi. Mm. Nu, ir kaip jums gaunasi? Nu, gerai, panašus į save. Tai jūs man dabar pasakykite, tai kokio velnio tada sveikatos apsaugos ministerija samdėsi fotografą, kad jis padarytų sveikatos ministerijos vadovybės darbuotojų nuotraukas? Sakot, galėjo asmenukį prisidaryti? Nu, to taip. Šitais Instagramo laikais gali net pats filtrus užsidėti. O jie pasamdė fotografą, vizažistę, ir dar, kad nuotraukos būtų paritušuotos. Gal norėjo profesionalios fotosesijos? Nu, kam? Kur tas nuotraukas dėti? Valdininkų kabinėte turi kabėti tik tais vieną vienintelį nuotrauką, tuo metu einančio prezidento pareigas prezidentu. Nu, nebent esi Armonaitė. Tada pas tave gali kabėti ir spalvota Žemaitės fotonuotrauką. Bet man tai daug įdomiau, kad už tas nuotraukas buvo apmokėta iš vakcinacijos skatinimo lėšų, kaip ministerijos valdininkų nuotraukos skatins skiepytis. Akcentuoju, kad nuotraukas buvo retušuotas. Reiškiasi, mums nori parodyti, kad po skiepo sveikatos apsaugos ministerijos žmonės atrodė geriau. Reiškiasi, mums meluojama, yra pagražinta realybė. Man dar kitas momentas įdomus. Dokumentai rodo, kad visažistas buvo užsakytas 30 žmonių. A ministerijos interneto svetainiai prie vadovų nurodoma, kad tai yra 12 žmonių. Ta, jūs man norite pasakyti, kad sveikatos ministerijoje randasi 18 pilkųjų kardinolų, apie kurios mumis nieko nežinom? Nu, nežinau, ar pilkųjų, greičiau spalvotinių ir retušotinių. Šalyje į pandemiją, o ministerija fotosesijas organizuoja. Aš atsiprašau, čia nelaidotuvės ir nevestuvės, kad reiktų paveiksluoti su čyzais. Gal ministerija nusprendė panaudoti seną gerą Dostojevskio metodą, kad grožis išgelbės pasaulį, tai ir
užsakė tokių paspalvintų, pagražintų, retušuotų nuotraukų fotosesiją. Aukštos rezoliucijos. Mhm. Gerbiami valdininkai sveikatos apsaugos ministerijos. Pas jūs rezoliucija gal yra aukšta, bet moralė žema. Sentencijos autorius Sūrskis. Nu, bet nesiseka dulkiai. Komunikacija šlubuoja, kalbose prieštaravimai su video projektu, totalus pravalas. Vienintelė sritis, kuriuo galima buvo gerai pasirodyti nuotraukas. Bet ir čia kažkaip negerai gavosi. Aš seniai sakiau, kad šitas vyriausybės ministrus reikia fotografuoti ne su fotografu ir vizažistu, o nuovadoj. Su lentele už ką sulaikytas. Jūs taip niekada nesakėt. Be to netikiu, kad iš posto galėtų išversti nuotraukos, ypač kai tose nuotraukose niekas nebuvo nuogas nupaveiksluotas. Aš jums pasakojau, kaip aš pozuodavau nuogas aktams Dailės akademijai. Man atrodo. Manęs, aišku, niekas neprašė ir netgi policija buvo iškvietę, bet šito dalyko iš savo biografijos aš tikrai išretušat nenoriu. Tai čia ant to tiltelio prie Vilnelės, ne pačioje akademijoje jūs. Nu, tai iki tiek nedaeidavo, nes jau mane kiemsirgis išvarydavo. Na ir nuo skinhedų nekartą bėgęs esat? Jo, tik tabalai, tabalai, šonas pasididžiavimas, skuodžia Sūrskis Vilniaus gatvėm, plošius tik tai tabaluojas, kankolai, aida savo. Mauzeris, atsibodote dvigubi standartai. Kodėl baltarusiškos trašos gali patekti į Lietuvą? A vat jau elektros energija? Ne. Todėl, kad baltarusiška elektra iš Astravo yra nesaugi. Negerbiamasis, čia aš nesaugus, kai naktį einu į tualetą ir taupydamas elektrą neįsingiu iš šviesos. Tada nusidaužau kelenius, nusibalnoju ir būna netgi, kad nepataikiau. A jeigu būtų pigi Astravo elektra, ar jungtumėt šviesą? Aišku, jungčiau. Aišku, jungčiau. Kur tie mūsų 21-ojo amžiaus knygnešiai, kurie neštų šviesą į mūsų butus? Kaip kad anksčiau nešė lituanistiką į Bakužės. Vaje, kokie gražus. Pomidorai čia turbūt tikrai nelietuviški. Pomidorai kaip filmai, ponė. Lietuviškų gerų beveik nėra. Čia lenkiški, bet labai geri. Kur jau ten lenkiški geri? Čia Lenkai pomidorus turbūt augina ne žemėje, o vandenyje. Čia greičiau kokie panašus į jūros kopūstus, o nei pomidorus, nei kvapovo, nei skonio. Žinokit, ponia, jeigu nei skonio, nei kvapo nejaučiate, tai čia ne todėl, kad pomidoras lenkiškas, o todėl, kad koroną turit. Jokauju. Bet žinokit, kad jeigu kokių vaistų reikia, tai turiu baltarusiškų. Baltarusiškų. Senų citramonų, beržų tepulo, oksolio, deguto, validolio, valiokardino, karvalolio. Viską yra. Išvardinate visus mėgstamiausius skanėstus. Vo, dar turiu baltarusiškų galgotkių, cigarečių ir baltarusiškų šlepečių. Šlepečių? Jo, tik tai didžių pasirinkimas mažas. Matot, prastai jas perka. Nes per geros. Mano tėvukas, pavyzdžiui, nuo 86 tas pačias šliopkas nešioja. Tai čia nesusinešioja? O gal turite baltarusiškos kosmetikos? Žinoma, žinoma. Yra va, kremas nuo raukšlių, kremas prieš raukšlės, raukšlių kremo turim. Tai kaip išeina visa baltarusiška kosmetika susijusi su raukšlėmis? Ponė, nugi pati žinot, koks tas gyvenimas Baltarusijai. Tarp kitko, galiu gauti teleskopinę lasdą, jei norit. Tiesa naudota iš Omono. Ne, jau eisiu, aš ieškau tik lietuviškų pomidorų. Palaukit, ponė, palaukit. Gal norit baltarusiškos elektros pirkti? Elektros? Jo, šviežia nauja, ką tik pagaminta, tiesiai iš Astravo. Ten neseniai vėl bloką paleido, tai galima sakyti, pirmo spaudimo. Ką tik atvežta, dar šilta. Bet palaukit, per žinias, ministras Kryvys sakė, kad Lietuvoje negalima prekiauti baltarusišką elektrą. Baltarusiškais vaistais irgi negalima, bet žinokit, dvigubai pigiau negu lietuviška. Gal norit pamėginti? Kaip pamėginti? Turi telefoną? Turiu. Duokit, pamatysit, kaip gerai krauna. Oi. Pabandom. Taip, koks telefonas? Plak,
kurį čia galiuką jums įkišti. Va šitą turbūt. Aha, gerai. O! Žiūrėkit, matot, jau krauna. Ir kaip gerai. Aha. Čia nekokia tai fuflo ten šitas kokteilis iš saulės ar vėjo elektrinių. Čia atominė energetika. Aha, tai sakote pigiau, taip? Nu, duodu 2 kilovatvalandės už vienos kainą. Arba kitaip sakant, pas mane 1 kilovatvalandė kainuoja kaip 2 pus kilovatvalandės į igničio elektros. O, matot, kaip krauna. O, ale varo. Tikrai greit krauna. Jo. Žinokit, ponia, su baltarusiška elektra neatsina technika geriau veikia. Žinokit, jei turit kokią tarybinę bulvių tarkavimo mašinėlę arba šitą sulčiaspaudę, nu, žuravinką tokia būna, žinot, tai siūlau jums jungti tik ant baltarusiškos elektros. Varikliukai dirba 100 kartų geriau. Čia tai kaip vaista, ne? Veiklioji medžiaga ta pati, bet baltarusiški veikia organizmą geriau. Jo, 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 jo. Aš pats namuose tik baltarusišką elektrą naudoju. Mano žmona kartą prisijungė plaukų džiovintuvą, nu, prie baltarusiškos elektros. Tai ten tokia energija, tokia galia duoda. Vėjo gūsis kaip varė iš džiovintuvo, tai net žmona pargriovė. Pajutau. Kaip ir sakiau, čia nekoks birs galas, čia aukščiausios rūšės baltarusiška atominė energetika. Aišku, pigiau. Jo, žinot, gal aš ir paimsiu tos jūsų elektros. Tai aišku, paimkit. Gera elektra namuose visada pravers. Tik nejunkit šito elektromobilio prie šitos elektros. Ten kažkokie jutikliai įdėti, nu, kad atpažįsta, kad nelegali energetika ir automobilis tada sustoja. Kita, aš neturiu elektromobilio. Kaip tas telefonas? A, vo, žiūrėkit. Kelios minutės ir jau pasikrovė. Viską sakiau. Tikiausia, va. O kaip jūs matuojate, kilovatvalandėmis ar kaip? Litrais. Kokiais litrais? Kaip tai litrais? Ponia, aš parduodu suskystintą elektros energiją. Tai kaip laivas terminalas atveža suskystintas gamtinės dujas. Suprantat? Aš taip atvežu suskystinta baltarusiška elektra. Tai kiek jums litra du? 3. Teisingai. Elektra toks daiktas, kad geriau turėti atsargoj. Prašom, tik laikykit uždarytą, nes nugaruoja. Nu, kai nenaudosit. Čia jums mėnesiui tikrai užteks. Iš jūsų 12 euriukų. Aha, gerai. O sakykite, kaip naudoti šitą jūsų elektrą? Paprastai. Prietaiso laidą įkišate į vidų ir viskas. Arba galite su pipete į rozetę įlašinti. Į rozetę 3-4 lašiukai ir, pavyzdžiui, teliką žiūrite visą vakarą, be problemų. Ačiū. Gerai. Lauksim sugrįžtant. Iki pasimatymo. Taip, pomidorų, cigarečių, vaistų, šlepečių. Baltarusiškos elektros.